Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Ši knyga gimė tam, kad mano veikla tokia buvo, kad yra pakankamai plati ir aš susitikdavau su daugeliu klausimų, kad žmonės visiškai neįsivaizduoja, kas yra japoniškas sodas, jie visi įsivaizduoja kažką tai azijietiško ir būdavo visokiausių įvairiausių komentarų. Tai va, šitoj knygoje yra pristatyti, kas tai yra japoniškas sodas, kokie jo kūrimo principai. Taip pat parodytas yra ir arbatos gėrimas, sezoniškumas, sausieji sodai, sodai mažoje erdvėje. Ir žmonės paėmęs ir perskaitę šią knygą turės iš tikrųjų daug didesnį supratimą, kas tai yra japoniškas sodas. Taip pat, nes kiek ir man jau būnant, kai anksčiau sodus kurdavom, ten projektuodavau sodus į metus 2-1, tai šiuo metu norinčių susikurti japonišką sodą, vien tik aš projektuoju apie kokius 3, 4, 5 per metus. Tai manau, kad šita knyga paskatins domėtis ir atrasti japoniškus sodus, kurie pasaulyje yra pakankamai populiarūs, o Lietuvoje įgauna pagreitį. Taip, jau pagrindinės knygos pristatymas buvo Litexpo knygų mugėje, vėliau daugiau pristatymų buvo Vilniuje, Kaune ir Alytuje pirmas pristatymas. Šios knygos tiražas yra 2000 egzempliorių. Tai tiesiog yra albumas, yra ir daug gražių nuotraukų ir galima įsigyti visuose knygynuose. Taip pat yra ir prekybos centruose, tokiuose kaip Maxima ir kituose. Kviečiu atvykti į pristatymą, pasiklausyti, susipažinti ir aišku, jeigu nėra galimybės atvykti ir pasiklausyti, tai kviečiu ateiti į knygyną ir nusipirkti šią knygą ir tikrai jinai bus gera ir graži ir papuoš jūsų biblioteką.